Laidą Vienam gale kablys remia Nemus, katerių centras Kaune. Sveiki visi žiūrintis laidą Vienam gale kablys. Evaldas su mumis. O mes kas? Mes su Evaldu planuojam švęsti artėjančias kalėdas, kadangi ledas dingo, o mes negalim nežvejoti. Taip, kadangi kalėdos atvira vandens sezoną pradžių visada, kaip kiekvienas metas, tai to įdaryti. Tai šiandien bus vaizdeliai apie tai, kaip gaudyti žiemos pinigais. Aš tikiuosi ešerius. Aš jau ir įtikėt pradėt. Pradedam ieškoti, ar ne? Bandom ieškoti. Psichai mes, ane, gerai atrodom. Kalėdos artėjai. Kaltėja kalėdos. Reikia ledą, ko mes čia. Nu, ledą žvejosimo, ne? Jo, Evaldas pripratė, sako, aš taip mūšą irgi darau. Atplaukiu, sakė, į lankėlę kažkokią, kuriai gali būti mano išėrys. Pradžioje įsilaužo ledą visą. Čia va dar reikėtas buvo. Čia aš gaudžiau prieš, nu gerai, prieš 4 dienas dar nuo ledo gaudžiau ir buvo ledas 12 centimetrų. Ir dabar surijo viską lietus per 2 dienas. Minėjo, kaip matot, kokava. Čia irgi kokava. Bet mes bandysim, nes nu mes esam. Taigi, ne, nu, kalėdinė laid. Aš jau visiems sako, per kalėdus nebūn ledą. Nu, nebūna. Jau senai nebelyka tą ledą. Pašal mum duot pasidžiaugti ir kalėdom. Ko turim? Lietuti. Lietuti, tai vas. Tai čia tik kalėdinė laidelą greičiausiai ir pas mum bas. Ir gražus koksai, eik tu savo. Gal jūs tinkliukų galėtų jo, mum reikia šitą žuvies, kaip nežinau ko. Nu super. Jau gali pradėti švęs kalėdas. Bravo. Išvargt, iškentėt, ne, Pauliau. Jo. Čia jau iki skausmą mum. Nu ką, laisvė? Dabar žiūrėk, galim ją ratą dėti kaip nori. Ar dabar pirmoji laisvė? Šiaip aš noriu ją ratą dėti. Dedam ją ratą. Kad nenuvaikytų būrio. Jo. Viskas, mes pagavom žuvį. Aš netikėjau, kad čia taip įmanoma dar kažką padaryti. Mes pagavom žuvį. Tai yra kosmosas. Nu kaip mes, Evaldas, aišku. Bet... Kiek mes praleidom laiko tai miniai, kaip mes po ją davėmės, kaip mes ieškojom, visur tas rūdas vanduo, reikalų. Bet mes turim žuvį. Super.
Ir... Aš turiu ešerį. Yeah, ir aš turiu ešeriuką. Juhu, opa-pa. Kaip vadinasi jūsų šitas masalas, mane įsilavinusiam? Poliaris. Crazy fish poliaris, bet ten viršutinio, kai aš gaudau savo dvigubų dropshotų. Ir matėm ant echolotą, kad jisai vaikšta, ešeris pakankamai aukštai buvo. Žinokit, aš esu happy. Netikėjau, kad šiandien mum pavyks. Mum jau labai pavyko. Super. Kol kas mes dedam žuvį į laivelį. Nenorim nubaidyti būrę. Nedidelis būrelis labai mūsų gilmatis rodo. Ir mes kol kas laikysim juos, o po to jau padarysim laisvę ešeriams. Nieko jiem neatsitiks. Jie gyvena vandeniukę. Tarp irklo va plaukia, dar irklą turim ir du ešerius. Irklą ištrauksiu, kad gražiau matytus baseinas mūsų, va. Du drąsus, mėly ešeriukai. Yeah, super! Triuk. Valdiškai taip. Viskas prie valties. Opa, aš tu savo. Kaip jie ima. Nu kaip, ane vežėlė. Žiemą lygiai tai man. Drink, drink, drink. Ir nepaima. Kaip taip norisi tą žiriuką pagauti. Parodyti jums, kad žiemą galim pagauti. Nieko. Svarbiausiai veikla vyksta. Mintis geros. Kažkokį nedidelį echoloto pagalbą būrelį. Evaldo sugebėjo rasti, sakė, stojam, dirbam, sakėm, nėra super daug, bet sakėm, kažką turim pagauti. Ir pagau. Evaldui nepatinka ir labai daugam nepatinka, kad aš gaudau dvigubą gumą. Sako, labai nesportiška. Masalas turi būti. Bet man vat, kažkaip taip, kaip jau nekartą pasakau, kad lengviau atsiranda tada kokiam aukštį kimba žuvius. O, ant apatinio dabar. Tokia labai įdomi spalva įsirinkau. Bet jisai plaukiantis, jisai pasikelia nuo dugno. Sakė, plaukiantis pasikelia nuo dugno dėl savo savybių ir pakelia uodegą ir tada ima. Gerai. Gražėsnis, ne? O. Čia jau. Smagės. Jau padarumą riepu. O, taip va. Opa, opa, opa. Op. Čiurna. Oj, oj, oj. Ištrauksia. Savo išgyra pro grabs. Pro grabas čia, pro ne? Pro grabs, jo. Grabai. Kol mes irgi ieškomės vėl žuvytės elementaraus būrelio, nes labai po nedaug, Evaldai. Gal apie minkotą tu papasakai, nes aš matau, kad aš tokios nematęs dar. Iš principo buvo kažkokia sena, kuri elektroniškai pasikė. Jo, šitą minkotą aš ir pats pirmą kartą plauk. Bičiulis Vytens iš Nemus Marinė paskolina savo laivą. Ir jie būtent testinį Ultero turi atsivežę ir būtent tai yra visiškai naujas sukurtas varikelis. Naujas visiškai. Visiškas. Ir Ulteros buvo ir seniau, bet jos truputėlį, sakykime, taip silpnes.
didesnis buvo. Ši čia dabar technologiškai labai stiprus variklis padarytas. Patsai užsilenkiant, išsikel nusileidž su pačiu ilgiausiu. Gylį pasidaro, ar ne, kokį taip, nori. Taip, gylį, va, jūs plaukiat prie krantų, jums nebereik prieidinėti, kažko biš pakelti, paveršti, kaip, sakykime, su vienu jūs tiesiog ant echolotą galit, galit su pultu valdyti. Labai galings, pasistato 24-36 voltą. Nebereik GPS antenos, jau jis visko, GPS. Jo, visko turi pas save. Sąsajos, sakykime, su echolotu jau laids nusisok, jeigu jūs nenaudojat, sakykime, su Hummingbirdu. Tai rinkoje turi ilgiausius tuos, sakykime, štangsas vadinams. Nieks rinkoje ilgesnių neturi, tai te aš nežinau, kokią ten ilgumą jūs to jachtų turėsit. Tai jachtų ar laivo kažkokį, tai jūs galite įsidėti. Tai, na, bet tai va, atveju, kas norite apie naujienas, tai ne mus Marinė apsilankykite. Jo, kol... mano bičiulį padės tikrai susižiūrėti, kas gera, visko pas save turi, na, žiūrėti, pamatyti. Taip. Ką jau, viskas žiema baigęs, reikia galvoti apie laivybą. Viskas, apie laivybą. Sveiki sugrįžę, žiūrintis laidą vienam gale kablys. Nu, matėt, pirmoji dalykai, mes ten prisidirbom. Ir ledus laužėm, ir ieškojom vietų, galų gale atradom švaresnio vandens plotą, kur mažiau srovių ir vanduo skaidresnės. Ir kaip matėt, po truputį pradėjo virtis. Aš manau, kad viskas bus gerai, nes svarbiausiai, kad Evaldas rado echolote žuvį, jis ją mato, supranta, kaip pastatyti laivą ir nuo to, aišku, viskas priklausys. Bet jau, kaip matėt, pirmoji daly, pirmieji laimikiai yra, jau mes švenčiam artėjančias kalėdas, nes nu, negalim nebūti ir ne ant vandens, negalim nepagauti. Nu, mes tokie išprotėję vis dėlto bernai esam. Ir po truputį viskas vyksta. Tai manau, kad paplaukėsim, paieškosim dar aktyvesnio būrelio vieno kito ir jūs pamatysite, kaip žiemą prieš kalėdas gaudami ešeriai spinigų ir be abejo pakalbėsim su Evaldu, nes jis tuo nusiminėjo labai daug ir kaip supratau, kad jeigu nebus žiemos, tai atsidarys toj visi tvenkiniai, užtvankos, kokiose tikrai yra ešerių ir Evaldas tikrai žino, kaip jos pagauti. Tai neveltui jis mūsų šios dienos svečias. Patuką gražiai, kai lenkiasi. Gražiai lenkiasi, reiks padėt gal. Ai, pas tave tas graipštelis. Oi, koks gražus, oi, koks gražus. Superinis. Argi matėm, labai gražiai matėm. Nepavėjo, da Paulius, nepavėjo. Nepradėk, jau gražų ešerį pagavai superinį. Ui. Ir masaliuks vėl, bet palu. Šiandien vis tiek dominuojant buvo tokia murkytė, kaip čia pasakysiu, tamsi ruda nugar ir Paulius su Polarisu. Tai gaudė, aš kitokį modeliuko uždėjo Crazy Fish'ą, bet vis tiek spalta pat yra ir vėl va. Taip. Uo, kai užsėda. Uo, neblogai. Šeriukas. Ešeriukas, ešeriukas. Toks piktas. Vo, koksai, opa! Jė, aš tokią norėjau! Kalėdinio! Juhu, gražus, kaip spalvotas. Vis tiek esu plašę kartu, ne? Jo, jau du plėši teroristai kokie. Teroristas. Va. Va, mes švenčiam artėjančias kalėdas neišvengiamai. Jo, čia bičiulė visada taip jau būn, mūsų kalėdos kor ant vandens. Ant vandens, ant vandens, super. Ačiū.
Oi, jau mes čia visai gerą baseiną turim, žinok. Jau žuvienė išeitų. Kūčių visai nebloga. Va, dar gražus. Užsidarinėjom po truputėlį. Jo. Vėl tą pat spalvytę. Tai žodžiu, pusvalanduko dar su Paulium nutarėm. Pabaigti, jo. Tai kaip visada trūks vienos minutės, kaip ten. Panašiai. O, diduok. Eldorad. Šeriuks neblogas. Ho. Dabar jau kalėdo. Oi, koks gražus. Tai kokia stovi didelė, ant echolotą praplaukėm, būrelis smulkmės ir rimtesnė. Rimtesnė stovėja, bet tie kaip nesisekė. Ir matai, į apatinį. Oi, tu pažiūrėk papi... Oi, kokios spalvos. Čia jau grožis viskas. Pasaka. Čia jau vame. Papildė parodė, koks žiūrėk. Raudona spilos, kaip pas palį. Va, kai surijo poliarisą ir tokią spalvą. Aš netikėčiau šitą spalvą. Jo, bet čia jos dirbačios. Bet jos Evaldas... plaukiančios gumas, va, kaip jau sakiau. Jinai, kai mes žygrygo stojom, jinai atsistojo va šitai. Aha, tuoj viską papasakosim. Operatorius nulipat nuo mūsų baseino. Ačiū. Lakšerį. Dar vieną. O, jau šitas visai vyras. Toksai. Nu ledo čia būtų tokį visai. Jo, nu ledo jau tokį būtų palankstyti super. Och, tai va. Aš iš tikrųjų nebuvau susidūręs. Nu, žinau, kas yra poliaris, aišku, bet kažkaip tai, kai su kitom gumom gaudai ir visoje valdai viską nors naujos, žinai, tai va, poliaris... Ne visi poliaris. Čia yra speciali linija, kuri yra padaryti iš plaukiančio silikono. Iš plaukiančio. Ir mes, kai vedam va tą va masals yra vedams, tai jisai va taip stovi. Ir, pakilęs. Jo, ir dažins masals, kad ir kaip kiti kabun, jeigu neplaukiant silikons, jisai vis tiek nukrent. Tai mum vedant viskas tarko, jisai lyga, bet mes ant bet kokios pauzės... Ant pauzės pakyla jis. Jisai pakyla ir jisai va tiesiog... Dar paplazda. Paplazda, taip mes daug ilgiau galim užlaikyti ir va tą pasiekoj. Ir ultraviolet čia yra, vėlgi... Bet taip atrodo tokias spalva manis... Jo, bet vandenys su ultravioletu pašviestumėm visiškai dienį naktį, jinai atrodyt, o vis tiek tam su žiem, žinai... Taip, tamsi diena, viskas... Va, bet vis tiek ir pati pozicija, aš manau, ne vien spalvų čia groju. Ir čia, nu, žiūrėk, vandenį toks rūds, paplauti skirmeliuk, žinai, slieks toks... Taip. Sušutės. Sušutės, nu super. Va. Oi, gerai. Jėmė ant viršaus, o didžiausias ant apatinio pasiėmė. Oi, super graži žuvis. Jėk. Štai taip mes su Evaldu atšventėm kalėdų artėjimą. Laisvė šeriam. Prilaikysi. Ir buvo žiauriai gerai. Žiauriai. Ačiū tau išduotų vietų, išduotų vietų. Ne, buvo gerai, mes pabandėm tikrai krizį fišikotus, kurie man labai labai patiko, iš tikrųjų smagus. Labai gražiai laiko žuvį, ne vieno nuleidimo, viskas pasaka. Nuleidimų tai turi nepakirtimų. O vat žuvis, kad nueitų, nebuvo. Tikrai, jau
praktiškai. Revaldas gaudė su 5 gramų kotu, 6 gramų, aš iki 12, nes aš toks grubesnis, plus pas mane 2 masalas. Ne, bet ir norėjom pasižiūrėti, kad rudeninis ešeris labai sunku pakersti yra, jisai čiupiant, bet taip, taip. Problemos buvo ir pas Paulių, ir su 12 gramų, ir pas man su 6. Kitas pat. Tai spaudžia ir... Jau spaudžiam ir gumų primovę Pauliui, tai čia jau nieko nepadaryti. Bet buvo labai gerai. Taip, ačiū tai... labai. Gražių kalėdų visiems ir artėjančių naujų metų. Gražiai praleiskit, būkit su šeima. Kad būkit... ateitų senelis šalts, kad atneštų dovanų jums bičiulė. Crazy fish'o, pavyzdžiui. Arba jūsų trofėjų gyvenimą. Gerai, liuks. Leidžiam žuvį ir nei žvyno, nei degos, susitiksim lygiai po savaitės. Dar šiemet. Laidą vienam gale kablys remia Nemus, katerių centras Kaune.